2021 m. kovo 12 d. mūsų kemperis išvažiavo pro parduotuvės vartus. Štai šitas iškilmingas momentas. Tai yra Adrija, pagamintas Slovėnijos fabrike. Pats pagrindinis dalykas, kodėl jo pavadinimas yra kompaktas. Visą laiką didelėm raidėm gražiai parašyta kompakt. Tai yra ne dėl to, kad jis yra labai kažkoks mažas, suspaustas ir taip toliau. Jisai čia pažymima, kad jis yra, jo plotis yra viso labo 2,12 cm. Jis yra ganėtinai siauresnis negu visi kiti įprasti kemperiai. Tas siaurumas, jis yra susijęs su siauresniais, mažesniais veidrodžiais. Yra kitų kemperių, jie yra prailgintas šitos ausis. Ir jie yra platesni ties šita vieta. Pavyzdžiui, jeigu Adrija yra kemperis Matrixas, jis yra platesnis panašiai ant šitį. Jo plotis yra 2,12 cm, ilgis 6,99 cm. Jis neviršyje 7 metrų. Aukštis yra 2,75 cm. Beveik 2,80 m. Yra galinio vaizdo kamera. Nežinau, mažytė, bet kol kas viskas rodo gerai. Čia yra dujos. Čia jau tikriausiai ne kartą matė. 2 balionai po 11 litrų. Yra duo control sistema. Jinai leidžia, reiškia, važiuoti su įjungtom dujom. Nes turi taip vadinamą crash sensorių. Bet jeigu naktį pasibaigia dujos, turi pats atsikelt ir perjungti. Užsidėjęs halatą. Kaip teko daug kartų jau padaryti. Tarp kitko, yra vienas toks, aš jį pats sužinojau kažkur žiūrėdamas pas kažką YouTube'ai. Jeigu tu paėmi, tarkim, va čia šita spynelė yra uždaryta, užrakinta. Atėjai, atsirakinai ir atidarėjai, taip. Ir paskui, kada tu uždarai, tau reikia vėl tada paimti rakteliu, užrakinti. Ne? Bet galima tą padaryti paprasčiau. Kada atrakinai ir raktelį vėl pasukai. Tada tu padarėjai viską, ko tau reikia. Ir jau tau nereikia antrą kartą kišti raktų ir užrakinėti, užsispaudžia. Čia yra pagreitintas variantas. Toliau dabar iš kitos pusės yra kitos durelės. Pradeda lyti lietus, toj bus pertrauka. Čia, aišku, čia ir randasi kasetė. Nepamenu, kiek jinai talpos yra. Mums dviems užtenka vienai parai. Vidutiniškai čia yra. Ir dabar lietus galima įt biškai į vidą, ne? Paskui pratęsim. Tai va, ką tęsim toliau. Toliau, kas čia parašyta, Scandinavian Edition, tai yra apšiltintas, pagerintas paketas, pritaikytas Skandinavijos šalyse. Viskas aišku su tuo. Čia pasijungia elektra, jeigu ją turim. 4 metrų ilgio žaliuzė. Praktiškai nenaudojama yra pas mus čia Norvegijoje, be šansų. Neturim mes tos spragos, arba vėjas, arba lietus. Tiksliau vėjas su lietum, tai kelia ir čia jokių nėra prošvaisčių ją panaudoti. Viena, ką turėjom galimybę, tai Korsikoje ją išskleisti, pasėdėti jaukiai ir maloniai. Tikriausiai viską pasakiau, kas liečia visą jo kėbulą, visus jo išmatavimus, ilgį, plotį, aukštį. Motoras, viskas aišku, 2,3, 160. Galiu pasakyti, kad variklis veikia be priekaištų, važiuoja, traukia, jėgos per akis. Einam bagažinę dabar, parodysim. Mes turim 2 kasetės, kurias naudojam, jeigu stovim 2 paras.
Iš kitų daiktų, aišku, čia yra visokie papildomi, bet va, tas pagrindinis tai yra prailgintuvas 50 metrų, kuris yra tiesiog būtinas bet kokiu atveju, nes tikrai yra variantų tokių, sakykime, kada elektra yra didelio atstumų, gali būti 20-30 metrų. Ypatingai frikampuose. Jo. Praverčia. Geras baigis. Frikampę priverčia labai. Reikia vežiotis būtinai visada. Tu šitą dabar iškrausi ir pradės lytinti tos turbūt. Aha, aš bijau biškai kažkaip viską čia ištraukti. Čia yra 10 metrų kabelis, tai yra pagrindinis, kurį naudojam. Šitas yra žymiai rečiau, šitas yra pagrindinis. Čia visokie papildomi perėjimai iš kaip tėtis mama, mama tėtis, visaip ten visokie būna variantai. Tai čia Europoje keliaujant, jo. Kada reikia jų kitų. Pamenė, mes su pirmu kemperiu išvažiavom ir neturėjom tų visų po Vokietiją, kažkur tai važinėjom, ieškojom, tai sugaišom gerą pusdienį, kol susikomplektavom, ko mums reikėjo. Toliau. Štai pagrindinė žarna, su kuria mes įpilam vandenį. Dažniausiai prie visų stotelių privažiuojam ir nereikia tų kažkokių ilgų naudot. Tai tos pakanka, arba yra kita žarna, kuri jinai dar prasilgina, išsitempia. Jinai išsitempia, supranti, ir, reiškia, irgi. Bet irgi ne visais atvejais mes pasiekėm. Paskutinį kartą pamenu, kaip buvo. Įsitemps. Ne, neįsitemps. Reikia galų. Čia yra dar vienas kažkoks tai. Nu, žodžiu, aš jeigu ateinu prie kažkokios stotelės, aš pasiimu visą pundą, bandau kažką ten šmikšmak kažkokį. Ar dar daug yra dalykų? Nu, ir čia va visokie. Tušti balionai. Čia tai yra kepsninės balionai, va. Tarp kitko, šitas daiktas, čia yra pompa 12 voltų. Čia yra dėl to, kad nėra bagažiniai pas mus atsarginio rato. Ir jeigu, sakykime, tau atsirado skylutė rate, tada tu turi įpurkšt skystį, kuris yra, nežinau, ką jis ten daro, įpurkšti padangos skystį, o čia su juo pripūsti orą. Užkliuoja turbūt iš vidaus tas skystis. Aš tiesą sakant, nenorėčiau šito pabandyti kažkokiam sąlygom, ten kelkraštį atsistojęs, neduok tu Dieve, nes, nu, kaip tas veiktų, man kol kas tai yra nežinomas sritis, bet kažką tai aš bandyčiau, aš taip įsivaizduoju. Turėtum kažkokį tai putiklį. Čia yra mūsų dujinė kepsninė. O čia yra mūsų malkinė kepsninė. Mes naudojam priklausomai nuo to, ar leidžiama, ar neleidžiama. Deginti ugnį atvirą. Čia mūsų kilimėlis. Jisai mes jį, kada, pavyzdžiui, jeigu žaliuzę, ištiesiam žaliuzę, pasidedam kilimėlį, kad būtų toks. Va, toliau. Vežiojamės savo šluotą, kad visą kemperį galėsime plauti plovykloj. Jisai pas mus yra toks švariai prižiūrėtas. Čia yra dėklas susidėt kaladėm lygių. Čia yra žygiavimo lazdas. Čia jas naudoja pagrindę Daiva, nes jin yra truputį vyresnė už mane. Ne, juokauju. Iš tikrųjų, tai aš kol kas dar nenusipirkau, nes visą laiką, kada mes lipam į kalnus, tai aš filmuoju. Man eina su 2 lazdom ir filmuoti, tai naudoja tik tai Daiva. Čia yra šitas, yra diržas dviračiam pririšti kažkur, jeigu užeiti į parduotuvę, kurį mes visą laiką užmirštam naudoti. Čia yra visi koliukai, kurie įsikala į žemę, kad prilaikytų visą sistemą žaliuzės, kad vėjas nepakeltų. Kurie tarp kitko. Aš kažkuriam video rodžiau, paskui parodysiu.
Čia yra 2 kėdutės, kada mes atsisėdam patogiai tose didelėse kėdėse ir čia gali pasidėti kojas. Arba naudojam padėti kažkokį tai stalviršį uždedi ir tu gali pasidėti kažkokį tai daiktą. Nežinau, arba šiaip pasėdėti, kada tu nori trumpai pasėdėti ir netraukti kėdžių. Jogos kilimėlis. Čia yra senelė perimetro nuo vėjo. Čia yra įdedi ir atidarai žaliuose. Reikalingas daiktas. Čia sudėtos mūsų pagrindinės kėdės, kurios irgi labai retai naudojamos pas mus Norvegijai. Jos yra su tuo diržu paprasčiausiai suveržiama, kad jos irgi nesivartytų, ne, tipo. Čia va mūsų baliaunas staliukas. Lengvas, paprastas, jisai kažkur kokiam džiske mes pirkom, atrodo jį. Šitie praktiškai yra tulės, kaip smaigai jie lietuviškai vadintus. Tai nusipirkau dabar kitus, nes šitie visiškai sulinko kaip popieriniai, juos kaliau, ten kažkokie, jeigu būna, tai dabar atėjo šitų eilė, nežinau, jie turėtų šitie rimčiau būtų. Čia karvę tu galėtum pririšti, man atrodo, prie to. Čia geras, jo. Karvė. Bet čia tai diržus naudosi iš tos tiulės, ne, o kuoliukus jo, diržai tai viskas labai gerai, bet tie tai sulinko ir tokie šudukai. Va, gerai. Dabar kas toliau apie dviračius. Vienas iš tokių smarkių argumentų pirkti šitą kemperį tai buvo, kad bagažiniai tilps mūsų dviračiai. Prieš tai buvęs kemperis, jo reiškia, dviračiai turėjo gale bagažinę ir jie buvo visa sistema dviračių laikiklio, reiškia čia. Jinai neturi tos bagažinės ir tai yra 7 metrai įvažiuojant į keltą, tau jau nepaskaičiuos papildomų pinigų. Taip. O pas mus buvo kemperis 6 metrų plus dviračiai ir gaunasi jau 7 metrai. Ir mums skaičiuodavo kaip 8 metrus, atrodo, į keltą 7. Na taip, 6 metrai, bet kadangi bagažinė dviračiai. Bet piniginė išraiška tai buvo žymiai brangiau, aš kiek pamenu. Kada prieš perkant pasižiūrėjau, pasimatavau, dviračiai pas mus tilps aukščiu ir jie tikrai telpa. Jie telpa viskas labai puikiai, ir aukštis, ir plotis, ir telpa pas mus tos 2 kėdės, tai, sakykime, patys stambiausi daiktai. Bet reikėjo sugalvoti dviračių laikymo sistemą, kad tu galėtum, jeigu tu nori, sakykime, važiuoti su dviračiais, o kėdės, kad liktų ir kad tau būtų patogu visą tą atlikti veiksmą ir kad tai būtų labai paprasta ir greitai, tai reikėjo sugalvoti laikymo sistemą. Ir tą laikymo sistemą padariau aš pats. Ir viskas va. Dviratis išvažiuoja, ne? Tas pats veiksmas su antru dviračiu. Praktiškai, kad dviratį išimti iš bagažinės, tau užima, 5 minutės. Viskas. Reiškia, ką aš padariau? Aš va šituos nupirkau, tuos 2 bėgelius, bet reikėjo tokios platformos, prie kurios prisitvirtintų ir jisai tvirtai stovėtų. Ir viskas aišku. Tie dviračiai labai puikiai stovi, nereikia su jais jokių didelių vargų. Va čia kas yra dabar bagažinėje. Čia aišku yra rankenėlė nupilimui juodo vandens. Ja pasuki ir nupili. Čia yra juodo vandens bako apšildymas nuo dujų, kad žiemą galėtumėt saugiai ir šiltai keliauti, kad turėtumėt vandenį. Tarp kitko, va bakas. Šitas bakas, jis yra, va ten, jeigu matos, va tas va juodas. Šitie laikikliai yra visokiem kroviniam tvirtint, šitos kilpos. Čia va per visą eina bėgiai, kuriuo aš labai sėkmingai naudojuosi. Toliau čia yra šita vieta,
atsidaro tos durelės, tuos du klapanus, kada nesinaudoji, reikia atidaryti, kad vanduo visiškai nutekėtų iš sistemos. Šitą angą yra pareina dujų šildymas, visa bagažinė žiemą būna apšildoma. Į šitą bagažinę negalima krauti daugiau negu 150 kg. Tai aš nežinau, ką čia reikia vežtis, 150 kg. Čia... Elektriniai dviračiai. Nu, elektrinis dviratis vidutiniškai 25 kg sveria. 2, tai 50. 50 kg. Nu, aišku, sugebėtum. Malkų daug. Jeigu vešies dar savas bulves, viską tai... Bulves, malkas. Susidėtum. Čia jau vieną kartą kažkuriam video mes minėjom, taip sugalvojom, kad mums papildomai avaliniai susidėt. Ikėjai nupirkom, padėjom. Čia yra apšvietimas? Čia iš kitos pusės. Apšvietimas yra. Bet šitas batam, tai jis labai geras, bet čia yra tik tai vasaros batam. Kadangi šitų batų mūsų, mes ten neįšam. Jo, šitie protektoriai per stambus yra. Čia šitas stalčius išvažiuoja ten į vidų. Ir nežinau, jeigu tau reikia kažkokių pasimti daiktų, tai tu labai gali prie jų prieiti. Mes čia laikom savo tą kercherį, kur valom langus, kai iš vidaus būna prasoja. Ir kitas, va čia va yra visas pagrindinis vandens bakas. Čia rodom, kišom ranką. Va čia va. Čia jis, reiškia, atsisuka, gali jį plaut, jeigu tau reikia iš vidaus kažką daryti. Šitą va rankenėlę. Tai čia nuleist vandenį, ją kada išsuki į viršų ir yra dvi padėtis. Jeigu ją nepilnai išsuki, tai tau dar lieka 20 litrų. O jeigu, reiškia, pilnas bakas yra 140 litrų. O čia yra, reiškia, USB lizdai. Čia yra 12 voltų pakrovimas. Tai jeigu turėtume elektrinius dviračius, tai iš karto pajungi ir tu jos krauni. Ir čia yra rozetė 220. Galima pasijungti. Tarp kitko, mes pameni tą video, kai filmavom apie kemperius. Tai ten labai, beveik niekur nematėm, išskyrus brangiuose kemperiuose, va šitą dalyką, kad būtų elektrinio dviračiam krovimas. Mes turim, ačiū Dievui. Gal kažkada dviračius pakeisim, jau aišku, į elektrinius. Jeigu jau išsikrovėm daiktus, tai mes dabar turim išsisirpti. Ir susikrauti. Gerai. Ką mes prasisiurbėm, susitvarkėm, dabar parodėm viską, dabar dedam visus daiktus atgal. Kemperio baterija pas mus randasi po šitą sėdynę. Ir jinai buvo, kada mes nusipirkom kemperį, jinai buvo paprasta šarminė baterija ir mes ją keitėm į ličio bateriją. Ir mums ją pakeitė, jinai yra 100 amperų. Čia mes specialiai paprašėm, kad mums padarytų išvedimą 12 voltų vieną jungti. Ir labai yra patogu, tokiu būdu mes galim pasijungti dulkių siurblį. Mums nereikia pasukti uždegimo raktelio, jinai visada yra veikianti ir taip toliau. Nu ką, einam dabar siurbtis vidų, išsisiurbsim ir parodysim vidų. Taip? Toliau rodysim. Nu kas toliau, čia yra valdymo visa sistema. Tai tas valdymas, tai čia gali pamatyti, ką rodo, reiškia, startinė baterija, ką rodo kemperio baterija. Čia rodo, koks šiuo metu yra iškrovimas, tiksliau, pakrovimas, iškrovimas, jeigu minusas ir taip toliau. Bet yra, kas yra, po to, kada pastatė mums ličio bateriją, čia jinai pjauna grybą, nieko čia nerodo ir mes į ją nekreipiam dėmesio. Jinai, sakykime, šita elektrinė dalis, jinai rodo neteisingai, mes naudojamės aplikaciją. Čia va šita va, jinai čia dabar, Bet tik akumuliatorių nerodo, visa kita, tai čia rodo teisingai vandenį, oro temperatūrą. Čia viskas yra teisingai, nes dabar, kas liečia šitą dalyką, čia yra, ką šitas kemperis, jisai turi šildymą grindų. Jeigu elektrą pajungta. Jeigu turi elektrą, va čia šitas jo. Čia yra įsijungia apšvietimas, čia vanduo, čia apskritai įsijungia visa kontrolinė panelė.
Va čia tai rodo teisingai, dabar rodo, kad mes turime geriamo vandens 50%, čia juodo vandens pas mus užsipildė yra 25%, čia rodo teisingai, kad dabar yra viduje 22 laipsniai, o dabar laukia yra 10 laipsnių. Toliau, čia yra, reiškia, nuo dujų visą šildymą, trumą. Nu, tai čia irgi gali, pavyzdžiui, dabar mūsų karšto vandens šildymas yra išjungtas, bet jeigu tu nori, gali jį pastatyti eko arba karštą, pagreitintą. Mes šito dabar vandens nešildom. Šildymo angos yra va čia viena, čia kita yra, paskui čia yra ir paskui... Čia stovi trūmas šitoj vietoj, po šitą sėdynę stovi. Šitas kemperis yra, aišku, ant feto bazės. Čia yra Chryslerio automatinė dėžė, 9 pakopų, veikianti nepriekaištingai. Viskas yra tvarkoj, traukia, važiuoja, viskas gerai. Visas paketas klima, labai patogu. Aišku, čia yra multimedija visa veikianti. Čia apšvietimas priedė buvo. Apšvietimas. Multimedija, čia jeigu įjungi atbulinę pavarą, veikia galinė kamera. Viskas yra čia. Sėdynės. Atsigerimui labai geras dalykas. Šitą dalyką aš padariau pats, nes ankstesniuose mūsų kemperiuose buvo kažkokia papildoma dėžė ir čia galima buvo pasidėti kavą, gėrimus. Čia buvo šitą kažkokia tai yra, čia dabar padarė daiktadėžę, kuri čia yra, ne? Ir aš tada sugalvojau, kažkokį padariau tokį dizainą čia, išlankščiau. Jo, o šitą naudojasi, va čia puoduką, nors šito gero ne tam skirta, bet gerai. Nu ir ką, iš sėdynės yra pasukomas, čia jas mes pasukam ir atsisėdam, kada jau sustojam be jokių problemų. Labai greit pasisuka ir patogiai. Tai va, daugiau aš nežinau, čia yra mano daiktai, susidedu kažkokius, tai čia yra tai daiktai. Aišku, čia labai gražus yra toks šviečiantis jisai vakare apšvietimas. Lemputė dabar nesimato. Čia aš ne tą, va tą. Matosi. Gražus toks jo. Apsišviečia. Dizainas yra šviesus ir visa kita. O toliau jums apie viską papasakos Daiva. O aš dabar atsigersiu vandens, išdžiuvo man burna nuo daug pasakojimų. Taip, dabar aš papasakosiu toliau. Tai čia yra jau mano tvarkomos valdos, yra taip? Daivos jo. Jeigu Vidas bagažinę tvarkėtų, tai pradedam nuo viršaus. Tai yra spintelės. Spintelės. Čia yra, jinai siaura ta spintelė. Jinai kodėl yra siaura? Todėl, kad čia išvažiuoja sistema, už ko ją reikia paimti. Čia reikia tau čia. Išvažiuoja ta sistema ir čia pasidaro, žodžiu, televizorių. Kažkada tai. Kurio mes kol kas neturim, nes mes naudojam iPadą ir visą turim tą YouTube ir žiūrim tenai visą. Bet čia galbūt, jeigu jau yra ta sistema, nedidelis televizorius, jisai visai mano mašai, jisai taip gerai įvažiuoja ir jo nesimato taip. Čia mes turime apšvietimą dar vieną, jeigu norim. Ir čia priliečiame šitie sensoriniai apšvietimai tokie. Toliau čia irgi yra apšvietimas šitoj pusėje. Dar yra apšvietimas. Ne. O kaip čia langas? Ai, ne, čia langas neapsišviečia. Taip. Tu sumaišiai su praeitų kemperiu. Jo, sumaišiau. Čia yra USB ir 220. 220 ir čia yra. Iš tikrųjų tai mažokai, kaip šitam kemperį, tai mažoka, nes yra tik 2 vietos 220. 2 rozetės. Virtuvė ir svetainė, miegamajam to nėra. Taip, žaliuzę aš paskui parodysiu. Aha, dabar kas čia yra labai patogu, galima sėdėti 6 žmonėms laisvai. Taip? Va taip, va. Gali sėdėti 2 čia, 2 čia. Staliukas jisai patogiai visaip, bet jisai visaip sukinėjasi, kaip pat reikia. Kaip nori, taip ir suki. Taip? Išsitraukia.
išsitraukti. Čia yra atrama, ne? Jo, būtina, kad, nes paskui jeigu neištraukus atidaryti ir pasiremti smarkiau, galima tą išlaužti dalyką. Nu taip, mes jį atsidarom, sidengiam ir valgom. Jeigu jisai mums trukdo arba mes sėdėm, pavyzdžiui, ant šitų sėdinių, mes jį taip pat, žodžiu, jisai įvairiai darosi. Jis taip pat darosi vidai, jeigu mes norim padaryti miegamą dalį, taip? Kaip mes tada padarom? Nu tai čia yra tada rankenėlė ten. Kur jinai yra čia? Va čia yra rankenėlė. Tai tu ją žemyn šitų kojelių, jeigu tu nori jį statyti kaip miegamą pusę, šitas kojelės reikia nuleisti žemyn. Jis prisifiksuoja. Ai, prilipa čia. Ir jau reiškia, nes kitaip gali tu tada išlaužti. Ir tada tu spaudi žemyn. Ir tada tą rankeną užfiksuoji. Nu, principą supratome, ne? Jo, ir čia tas pasidaro, tada susideda sėdinės, jos nusiima šitos sėdinės, taip? Jo. Ir pasidaro, čia kiek vat sėdė, tiek ir pasidaro, arba dviem labai kūdiem, arba vienam normaliam žmogui. Nu, jo, ir galiu dar tik tai parodyti, kad po šitą dalim čia yra visa elektrinė dalis. Žodžiu, jeigu mes norim važiuoti 4, ką mes darome? Taip, šitas nusiima, tada šitas išsiima ir va šitas pasidaro va taip va. Ai, tu čia dabar rodai važiavimui, taip? Ir tada šitas darosi čiužinukas va taip va. Čia yra saugos diržai, yra prisisega, čia yra kitas galiukas. Toliau mes neturime šitos dalies, kuri turi remtis, jinai liko garaže, mes jos nesivežiuojam paprasčiausiai. Čia dedasi toksai atsiremti, ar čia dedasi atlošas galvai, kurio mes irgi nesivežiuojam su savim dabar. Jo, mes jį pakeitėm į šitą staliuką. Taip, va čia dedasi, žodžiu, galvai. Va taip, o dabar čia kas? Dabar aš jau, kadangi mes čia išrinkom, tai parodysiu čia šitas dureles. Ir čia yra trumos vandens katilas. Jeigu nori vandenį nuleisti, reikia šitą rankenėlę pasukti ir vanduo nusileis. O jeigu atėjo žiema, minusinė temperatūra ir tu pats tą užmiršai padaryti, jisai pats išsijungs automatiškai ir nuleis visą vandenį. Toliau šita sėdynė darosi kaip? Šita sėdynė taip pat galima važiuoti joje, tik tai gaunasi, kad atbulai. Jo, tai atlošas čia pasidaro, bet tai čia yra metalinė konstrukcija irgi. Bet šitas, man atrodo, tam jisai ir skirtas. Čia išsiima va šitie du dalykai. Aš neišiminėsiu dabar visko, nes čia pritvirtinta, bet ir dedasi va taip. Kažkaip tai taip. Jo, ir tada persidaro. Nu, čia tai tas važiavimas juokingai gaunas, kad vienas važiuoja žmogus čia, jisai veidų į kelią, o šitas važiuoja, jeigu jo nepykina. Mane, pavyzdžiui, kad čia pykintų atbulai važiuoti. Esu ten važiavusi, bet čia tai nenorėčiau. Bet mes, kadangi dviese važinėjom, tai čia tik tai ekstra. Čia dar niekas nėra taip važiavęs, bet kažkas tai aišku važiuos. Jeigu reiktų, jokių problemų. Taip, čia didelis langas, labai gražu. Anoj Adrijoje 6 metrų, ne? Čia atsidarinėjo šitas langas, bet mes turbūt nė karto nesam jo atidarę. Kadangi čia buvo nieko, čia buvo tam Ai, nu tai čia aš panaudojau tas pačias skylės, kurios yra galvos atramai. Ir Daiva sako, padarom tokią lentynėlę. Taip, ir labai yra patogu. Šitą, aišku, mes irgi nusipirkom, pritvirtinom, čia gumutė važiuoja tam, kad popierius važiuojant neišsiviniotų, kaip mums dažnai būna, kai mes pamirštam kokį nors popierį nuimti. Jo, čia tokia, kartais randam išsivyniojasi arba tualetinį popierių, arba rankšluostį. Siaubas, ir vėl pamiršau aš nuimti popieriaus ruloną. Ir vėl jis man visas, bet čia buvo visas rulonas. Išsiviniojo pusę. Bet taip gražiai, katino mes neturim, bet va. Vas važiuoja, visai viniojasi. O šitas tai kriauklė išsivinioja dažnai su ruloną. Buvo šlapis. Taip, iš šitos pusės mūsų svetainės. Toliau durys. Durys kaip visur. Čia yra užsidaryti, visur. Čia yra šiukšliadėžė kaip visuose duryse, bet pas mus čia yra daiktadėžė, todėl kad šiukšliadėžė labai toli nuo virtuvės yra, taip kad... Vidai, ką tu čia padarei? Nu, čia mes
vat ką turėjo šitas kemperis, tokį, sakykime, minusą, kad jisai neturėjo visiškai batų, kur pasidėti batam jokios dėžės. Tai teko galvot ir mes pasirinkom tokį variantą, batam susidėti, kada labai patogu. Įeini, padėti batam. Taip, toliau einam mes į virtuvę. O, čia jau. Daiva manęs net neleidžia į tą virtuvę, sako, tu čia pritaškysi, kepdamas kažką darysi, tai tu laukia kepi gerai. Bet čia šitas daiktas, jisai dar neišpakuotas, nes mes nenaudojam, jisai reikalingas, va taip galima jį uždėti ant kriauklės, galima gal naudoti kaip pjaustymo lentelę. Man nereikia paprasčiausiai jo, jisai man maišytųsi, taip kad aš jo ir nededu. Toliau čia labai gerai, kai išplauni indus, bet šitas susideda ir nuteka viskas taip. Taip. Toliau. Plytelė. Jinai yra iš trijų plytelių. Bet toks yra vienas niuansas šiandien. Kaip tik tu perskaitai, parodė, yra kemperių grupiai vienoje iš norvegiškų, vienoje iš daugelio. Buvo parašyta, kad sprogo, bet jau ne pirmą kartą sprogo šitas stiklas, jisai sprogsta. Taip, čia yra įspėjimas, teisingai. Neuždaryk, kai dega, nes jisai sprogtų. Bet pasirodo, jeigu mes dedam mažą, pavyzdžiui, mažesnį puodą ant didelės, ne, ir padarom didelę ugnį. Ir ta ugnis, jinai didelė yra, ir jinai tada pasiekia tą ir vat nuo to ir susprogo. Buvo šitam parašė ir parodė nuotrauką į vietą. Reiškia, per daug įkaitina tą stiklą liepsną ir jisai, jeigu kažką neatsargiai bandysi uždaryti, jisai truks. Šitas apšvietimas yra taip ir yra labai fainas. Oi, čia aš juos visada supainioju. Čia yra ištraukėjas, labai geras dalykas irgi. Kada garai kyla, gartraukis jo. O čia toks yra įdomus apšvietimas, taip. Čia taip viską nuimam. Dabar stalčiai. Daug talpų stalčiai. Labai talpų stalčiai. Su pritraukėjais, kaip priklauso. Traukia? Ne, žiūrėk. Jeigu gal mes pasvyręs biški, tiksliai mes biški. Taip, čia yra dujų visa sistema. Ir daiktandėžės mūsų taip. Ir kiti stalčiai, visi stalčiai yra talpus, labai daug galima prisidėti, bet svarbu neperkraut. Pavyzdžiui, šitą buvo kažkaip, kadangi jis talpus, pridėjau labai daug dalykų, keptuvių, ten sunkių dalykų. Ir kadangi jisai nuo svorio labai taip negražiai atsidarė, taip kad dabar čia yra tik lengvi. Čia Vido karalystė. Reiktų čia dar lentynos padaryti vienos. Čia mano visi filmavimo, visa įranga. Taip. Čia yra mano visi dalykai. Čia viską mes susidėję būdam, valgom. Čia irgi labai patogiai. Čia šitą labai gerai su tokiu slenksteliu, ne visada iškrenda. Kantelis toksai, kad neišslystų visi indai. Taip, čia šita spintelė, jinai iš tikrųjų yra skirta viršutiniams rūbams kabinti, kadangi kitos spintos nėra. Taip. Bet man jinai patogiau susidėti visokiem virtuvės dalykam daugiau, aukštesniem. Taip, kad jinai yra kažkas tai naudojama, jinai nėra viso to dydžio, bet patogiai. Bet čia galima daryti kažką pačiam, konstruoti lentynėlę, kažkokią dar, jeigu nori, kad patogiau būtų. Arba viršutinius rūbus naudoti. Šiukšliadėžė, kadangi ta duryse šiukšliadėžė, tai man iš vis ne į temą, tai man labai patogu. Buvo tokia čia gerai kažkur internete užsisakei tokį ir... Ir čia žymiai patogiau. Čia yra... Koks sakėjai, kompresorinis šaldytuvas? Kompresorinis 12 voltų, tai didžiausias mūsų energijos ištraukėjas. Dėl ko mes ir pakeitėm bateriją į lyčio, kadangi čia vos ištraukdavomės iki ryto su šito šaldytuvu. Jisai valgo, traukia gerai, bet jisai galėtų jį nustatyti, reiškia, naktinis režimas. Va čia dabar yra. Tada jis truputį ekonomiškesnis. Dabar jisai yra, padarom, čia yra 5 lygiai. Iš karto garsas atsirado kitas, jau jisai dabar yra. Jo. O jeigu nori eini miegoti ir jisai, kad neužtų taip smarkiai,
tik nereikia ir pasidaro menuliuką ir tada iš karto garsas Tada tylesnis pasidaro. garsas. Taip. Bet šiaip šaldytuvas labai gerai, nes anksčiau, pavyzdžiui, kai buvo nuo dujų, jeigu tu važiuoji, tu turi perjungti į tą 220 Jo, su užmiršdavai, elektra. jisai pradėdavo cypsi. Jo, čia jokių problemų, pamiršti. Ir šiaip jisai labai yra talpus. Jo yra tik tai maža kamera. Palyginus maža kamera, nelabai čia kas telpa. Reikėjo ten gal kartais iš pakuočių kažką išimti. O šiaip čia yra stalčiukai. Praktiškai stalčiukai yra patogus. Nu, kaip taip. 2 žmonėm tai jo yra pilnai pakanka. Ir aš labai svajojau turėti šaldytuvą didelį, būna taip pat tokie dideli, dabar aš džiaugiuosi, kadangi jie yra nuo baterijos, tai ojojoj, čia būtų mums bėdos. Nu, dar jis patogu, kad jis yra žmogaus lygiai, virš jos mens, ne taip apačioj. Toks, sakykime, irgi gerai. Irgi gerai. Taip. Irgi gerai. Irgi gerai. Nu, prieskoniams čia šitas dalykėlis yra patogus. Ir iš virtuvės turbūt viskas bus, taip. Tualetas yra. Tualetas, kriauklė, spintelės. Viena spintelė, bet jinai talpi. Irgi reiktų lentynėlę šiaip su laiku gal pasidaryti, būtų patogiau daiktam susidėti. Bet čia vat yra vietų susidėti. Dabar čia yra rankšluosčių džiovyklė. Atsilenkia liukas. 1, 2 ir mes jau duše. Taip paprasta. Žodžiu, ateini, praustis, viskas čia yra labai patogu, užsidaro, va taip va. Paduot rankšluostį? Tu dar čia stovi? Paduot rankšluostį? Daiva prausėsi su rūbais. Nu va, viskas. Dušas yra labai pilnai, patogu. mes patenkinti, viskas gerai čia su juo. Ir tualetas irgi taip pat, bet duris, kaip jau parodžiau, duris užsidaro taip ir nereikia atidarinėti tą pusę. Žodžiu, taupo laiką ir gauna vietą taupo. Taupo laiką. Laiką gal irgi, bet užtat praėjimas yra toks geras ir niekas nesimaišo. Gerai, toliau einame į mūsų... Mėgama. Jo, į labai fainą, kad mūsų mėgamas būtent taip lovos išdėstytos. Išilgai, neskersai. Tai taip, vienam per kitą lipti nereikia. Ir labai puikiai čia mes išsimiegam, todėl kad čia yra apskritai labai daug oro, gaunasi erdvė tokia ir nėra labai prie lūbų tas visas. Trečiai vietai. Ir ten buvom išėmę, čiužinukas dedasi ir čia visiškai pakaktų vietos 3. Taip. Čia yra spintelės. Palauk, Spintelės yra dar yra elektra va čia. Apie elektrą vėliau, gerai dabar ne. Spintelės yra labai faina tuo, kad durelės įvažiuoja ir atidarius durelės iš karto užsidega šviesa. Ir jos yra tokios gana talpios, daug daiktų telpa. Taip. O kai jas uždarai, elektra dingsta. Lygiai tas pats yra su šita spintelė taip pat. Oi, tai dariau. Atsidaro. Čia yra pakabinamėm rūbam, bet va čia yra minusas. Pakabinus rūbus jie netelpa, jie užsilenkia jų apačios. Ir va šitą dalyką Vidas man pažadėjo truputėlį kiek įmanoma pakelt. Aš pažadėjau. Jo, tu pažadėjai, kad visas tas va taip va kiek įmanoma pasikeltų. Gerai, čia aš pažadėjau. Pažadėjai tu. Nes susilanksto, vat. Nu taip, čia jau yra to kemperio toks, sakykime. Kitaip neišsprendžiama yra tas dalykas. Balinė suknelė tau neišeis atsivežti, arba kostiumą nesulankstytą. Va čia paprasčiausiai marškiniai užsilenkia. Tai dabar, jeigu atidarėm, va čia galiu parodyti, kad ir ateina trumas, šildymas į miegamą dalį. Va čia visas tas vamzdis. Ir čia miegamajam yra šilta. Miegamajam, taip. Ir dabar yra... Čia yra spintelės. Taip, čia spintelės. Čia yra 3 spintelės. Ir tiesą pasakius, vietos juose yra, jinai kažkodėl šitą nenori atsidaryti greitai. Vietos tikrai pakankamai. Tose spintelėse taip. Ir yra iš šono taip pat tokie pasidėjimai. Jie yra gana tokie siauri. Bet irgi kažką galima pasidėti. Žaliuzės užsidaro. Va taip. Nepleidžia visiškai šviesos. Yra nuodų. Vai. Taip.
Ir va tas ilgis labai iš čia sėdint, užstoja ilgį. Čia ilgis. Ilgis, atsisėsk. Bet sėdėti tai, jeigu Ne, taip... aukštas viskas labai gerai, pats tas apskaičiuot. Pats tas. Bet kas yra čia nuostabiausia, kad yra tie langai šoniniai. Tu atsibundi, yra jūra. Visą laiką Visada yra jūra. Visada yra jūra. Ir tu gali prabudinėti, gali žiūrėti pro tą langą. O kas pro kitą langą? O pro kitą langą kalnai. Vat, ir čia tas ilgis toksai, kemperio ilgis. Va čia yra užuolaidėlė, tarp kitko irgi, bet mes jos kaip ir nenaudojam. Bet ją galima naudoti, jeigu reikėtų, galima būtų naudoti. Taip. Apšvietimas dabar taip. Čia jo, jisai paliečiamas ir visuose yra USB tie lizdai. Taip. Oi, taip, ir didelė, maža, ir čia dar yra USB, ne? Nu. Čia yra dvi tokios lempelės, lemputės, aišku, liukas. Čia dar yra apšvietimas, žodžiu, toks yra, va čia užsidega lempos, dvi, taip. Čia užsigesina miegamoji daly lempos, užsigesina čia, vat, užsidega, šitas, vat, užsidega čia. Dabar mes įmame trumpą pertraukėlę kavos ir kol mes gaminsime kavą, jūs galite palaikinti šitą video, galite užsiprenumeruoti mūsų kanalą, jeigu žiūrite vis dar neužsiprenumeravę, mes tuoj sugrįšime su kava. Tu pabaigai mano kruasaną valgyti. Sau pasiliko mano suvalgyti. Savo turiu. Tai va, mes grįžom po pertraukos, pasidarėm tą kavą. Matyt mūsų timelapsą, ką mes veikiam. Ir dabar mes galim pasakyti tokią apibūdinant tą reziumę, kodėl mes pasirinkom tą kemperį. Iš tikrųjų, tai man atrodo, kad mes viską parodėm. Jeigu kažko tai neparodėm, nepasakėm, tai būtinai klauskit, rašykit komentaruose. Papasakosim dar. O kodėl mes... pamiršom, ne? Taip. O kodėl mes jį pasirinkom? Todėl... Kad buvo gražus pavadinimas kompakto. Ne, iš kompakto į kompakto. Mes perėjom iš 6 metrų kompakto į 7 metrų kompaktą. Ir ką mes gavom? Gavom patogias lovas miegoti, kuriuom labai džiaugiamės. Ja, teisingai. Gavom didelę bagažinę, kur telpa mūsų dviračiai ir daug daiktų. Iš karto viskas. Gavome dideliai šeimai sėdėti ir jau patikrinom vietas šitas, kur galima susėsti mum tikrai. Galima šnekučiuotis taip vienas prieš kitą. Nes galima keliauti atskirai, miegoti atskirai, bet vat susitikti, pusryčiauti, vakarieniauti, va čia mes blogų orų labai telpam gerai. Ja. O kadangi mes vis tiek važinėjomės tik tai dviese. Ir mums nereikia lovų kažkur tai aukščiau, kur yra. Taip. Aha, visą laiką mane Daiva bara už tą spintelę, kad lieka atidaryta. Dažnai landžioji, aišku. Tai va, nėra lovas, tokia jaučias kažkokia erdvė. Čia didelė. Jo, tokia yra. Ir dėl to mes esam labai patenkinti tikrai ir tuo siaurumu, ir siaurais keliukais pravažiuojant, be abejo, smagiau būtų ilgą laiką gyventi integralią, dideliam, be abejo, bet mus patenkina 2 žmonėm, čia visai mums kaip nišinis turbūt skaitosi. O ir mes, kai tuos skaitom norvegų forumus, tai tenai būna ganėtinai dažnai įdėta, kad vat, ką daryti, numušiau veidrodį. Tie turime omeny integralą arba platesnį kemperiai, kompiuterį. Ypatingai tuneliuose prasilenkiant užgauna ir nudaužia tos veidrodžius. Sunkvežimiai su autobusais prasilenkiant dažniausiai būna taip. Bet tai čia ne toks neesminis apsisprendimas, dėl šito yra buvo. Mums Adrija patinka, mes patenkinti, mums patinka kokybės ir kainos santykis visų pirma Adrijos. Tikrai neturim jokių priekaištų. Mums patinka, kad tai variantas, pavyzdžiui, turėjom pirmą knausą, jisai nebuvo skirtas, tai buvo, kaip jisai skaitosi, mikriukas, kemperis 6 metris, bet jisai... Krovininis toksai. Bet jisai puikus, čia buvo lova, mes kažkaip dar galvojom, gal su vaikais važinėsim, aišku, buvo jinai mums bereikalingas svoris važiuotis, bet
Jos minusas buvo, ko mes nežinojom ir įsigijom, užšalo vandens bakas žiemą. Ir mes likom išvažiavę be vandens. Jo, ir mes labai greitai padarėm išvadą, kad ten kažkas tai yra su kokybė, kažkas sutaupyta su izoliacija, kažkas vamzdžiai blogai galbūt izoliuoti, nes neturėtų užšalt, buvo viso labo -7 laipsniai. Tai jo. Ir ar net mažiau galbūt. Tiesiog per 5 minutės priėmėm sprendimą keisti. Nes mes važinėjom visus metus, mes ištisai važinėjom ir mums labai buvo aktualu ir kažkaip paskui jau išsiaiškinom, kad Adrija tai tikrai yra apšiltinta ir tikrai, bet nebuvo nei su 6 metrė Adrija, nei su šita, nebuvo jokių problemų. Tai tiek. Manau, kad tai tiek. Mes toliau dar po vieną kruasaną davalgom. Iki. Iki.